Pagėgių politiko Kęsto Komskio įmonė Kalibrus sėkmingai dalyvauja Pagėgių savivaldybės organizuojamuose viešuosiuose pirkimuose. Norėdama laimėti vieną tokių pirkimų, įmonė deklaravo, kad atliko darbus čia, Lentvario dvare. Tačiau paaiškėjo, kad nei Kęsto Komskio, nei jo įmonės darbuotojų čia niekada net nebuvo. Bendrovė Kalibrus – jaunas paukštis Pagėgių verslo padangėje. Oficialiai įmonė egzistuoja jau pustrečių metų, bet realią veiklą vykdyti pradėjo tik pernai, kai jos savininku tapo Kęstas Komskis. Oficiali Kalibrus buveinė štai čia, apleistuose trobesiuose priklausančiuose Komskių šeimai. Pernai pavasarį įmonėje dirbo tik vienas žmogus, nebuvo nei darbininkų, nei technikos. Tačiau būtent Kalibrus pasamdyta atlikti nemažos vertės darbus Lentvario dvare. Ar bent jau taip teigiama Kalibrus pateiktuose dokumentuose, kurie leido Komskio įmonei gauti stambų Pagėgių savivaldybės užsakymą. Lentvario dvare? Ar kažką atsimenat iš to? Ne, Lentvario dvare ir kaip neatsimenu, kad mes. Jūs net neatsimenat, kad patys būtumėt dirbę Lentvario dvare? Jūs turite omeny Lentvario šitą... kaip jis manė? Dvarą. Parko teritorijų. A, jūs parko. O tai jūs buvot kaip... Ten parkas ten dabar. Okei. Mes patys visus rangovai ten darbavome. Tačiau nei Lentvario dvarą tvarkanti įmonė senamiesčio restauratoriai, nei dvaro savininkas Ugnius Kiguolis Komskio darbininkų niekada nematė. Matot, tokia situacija, mes truputėlį domimės ir subrangovais. Gal prisimenat, kokie pas jūsų subrangovai pagrindiniai šitam projekte yra? Ne, neturime šitų subrangovų visiškai. Neturit subrangovų? Ne. O tokia bendrovė Ginota nedalyvauja? Oi, ne. Ne, pirmą kartą girdžiu, kuom jie užsiema. Toliau aiškinantis, kaip atsirado dokumentai patvirtinantys neva Komskio įmonės atliktus darbus Lentvario dvare, už ją laidavusi bendrovė pakeitė versiją. Pasirodo, kažkas tiesiog supainiojo Lentvario dvarą su stadionu Karoliniškėse. Ir ten yra klaida padaryta tokia, kad ne tas objektas parašyta. Suma viskas tvarkinga, viskas, tarsime, darbai yra ten tie žemėtvarkos vadinami, tai yra, gerbuvio, mes liausiškai taip vadinam, ar ne, bet objektas nurodytas yra visiškai ne tas. O kaip tokia klaida galėjo būti padaryti? Kodėl tas objektas parašytas, tai aš galiu tik tai, žinokit, spėlioti. Taigi, Kęsto Komskio įmonė Lentvario dvare jokių darbų niekada neatliko. Tačiau tai patvirtinantis dokumentas jai leido laimėti didelės vertės pirkimą Pagėgiuose. Ir tai tik dalis pinigų upės iš Pagėgių savivaldybės nusidriekusios į Kalibrus sąskaitą. Per trumpą laiką Kęsto Komskio įmonė tapo viena svarbiausių darbų vykdytojų Pagėgių savivaldybėje. Su įmonė šiemet sudarytų sutarčių vertė gerokai daugiau nei 500 000 eurų. Kalibrus šiuo metu yra didžiausia Pagėgių savivaldybės perkamų darbų tiekėja. Kita Komskio įmonė Agrolyra šiuo metu bankrutuoja. Bendrovė didelius pinigus skolinga ne tik valstybei, bet ir našlaičiams. Dviem vaikams, kuriuos be tėčio paliko girto Agrolyros darbuotojo sukelta avarija. Buvo teigiama, kad mano sūnus antras gimė po tėčio žūties, todėl jisai turi mažesnį emocinį ryšį su tėčiu, dėl to jam turi būti priteista mažesnė suma išmoka. Tai irgi buvo toks kaip spjūvis tau į veidą. Skirtingai nei bankrutuojanti Agrolyra, nauja Komskio įmonė, bet tėvo likusiems vaikams, nieko neskolinga. Klausėme Kęsto Komskio, ar bendrovės Kalibrus sužibėjimas verslo padangėje Agrolyros skolų padarinys. Atsakymo negavome.